Praeities kino žvaigždės tapo Džono Galijano mados namų mūzomis. Patį dizainerį atleido ir iš jo vardo, ir iš Kristiano Dioro mados namų po jo antisemitinių komentaro. Ir po to, kai buvo paviešintas filmuotas reportažas, kuriame jis šlovino nacizmą ir Hitlerį. Diorui priklauso 91% Džono Galijano prekės ženklo. Kolekcijos pristatymas vyko be nešlovio užsitraukusio dizainerio. Vietoje buvo 23 metus jo dešiniaja ranka išbuvęs Bilas Geitinas. Jis yra ir laikinasis Dior mados namų dizaineris, pristatęs kolekciją Paryžiaus mados savaitėje. Bilas Geitinas sukūrė lengvus perregimus drabužius, su kuriais modeliais atrodė beveik kaip nuogi. Pro romantišką šilko, žoržeto ir tiulio suknelės prasišvietė apatiniai drabužiai. Kai kurie modeliai atrodė tarsi Merės Popins, su ilgais sijonais, išryškintų liemeniu ir didelėmis šiaudinėmis skrybėlėmis. Kolekcijo dominavo juoda balta spalvos, kurios pabrėžė sąsają su nespalvotuoju kinu, gyvybę suteikė gelsvi ir rožiniai atspalviai.